Žakas Sekveira, šventikla. Antras skyrius. Išgelbėjimo plano atskleidimas. Pirmame skyriuje mes nustatėme, kad šventikla tai išgelbėjimo plano modelis. Jos įrengimas, apeigos ir tarnavimas joje turėjo nurodyti į Jėzų Kristų. Pradedant nuo sekančio skyriaus, apie tai kalbėsime žymiai išsamiau. Antrame skyriuje mes pamatysime bendrais bruožais, kaip šventikla atskleidžia išgelbėjimo planą. Šventikla parodo išgelbėjimo plano vystymasi nuo pradžios iki užbaigimo. Prisiminkime, kad šventikla tai Evangelijos modelis, ypač aiškinant tekstą užrašytą Danieliaus knygos 8 skyriaus 14 eilutėje, tekstą, kuris turėjo ypatingą reikšmę mūsų bažnyčiai. Šventikla nurodė į sekančius 6 momentus, kurie tapo realybę Kristuje. Pirma, Dievas susitikdavo su žmonėmis šventykloje. Šiandien Dievas susitinka su mumis Kristuje. Tai gera žinia pasauliui. Antra, Dievas atskleisdavo save nuodėmingam žmogui šventykloje. Išėjimo knygos 29 skyriaus 46 eilutė. Dievas apreiškė save Jėzuje Kristuje. Jėzus pasakė Pilypui, kas matė mane, matė tėvą. Evangelija pagal Joną 14 skyriaus 9 eilutė. Jeigu mes norime sužinoti, koks Dievas, mus pakanka pažvelgti į Kristų. Tai labai svarbus momentas, kadangi dauguma krikščionių mato Dievo atvaizdą besiskiriantį nuo Kristaus atvaizdo. Jie mano, kad Kristus mylintis ir atleidžiantis, o Dievas tėvas supykęs norintis atiduoti mus pragaro ugniai. Tai netiesa. Dievas buvo Kristuje, apreiškė save per jį, ir tie, kas matė Kristų, matė Dievą. Trečia, Dievas buvo nusidėjėlis su nusidėjėliais šventykloje, išėjimo knygos 25 skyriaus 8 eilutė, 29 skyriaus 46 eilutė. Šiandien jis yra su mumis Kristuje, ir per Jėzų mes matome jo šlovę. Evangelijoje pagal Mato 1 skyriaus 23 eilutėje pasakyta, ir jį pavadins Emanueliu, tai reiškia Dievas su mumis. Ketvirta. Dievas kalbėjo su nusidėjėliais šventykloje. Šiandien jis kalba su mumis Kristuje. Daugel kartų ir įvairiais būdais praeityje Dievas yra kalbėjęs tėvams per pranašus, o šiomis paskutinėmis dienomis prakalbo mums per sūnų. Žydams 1 skyriaus 1-2 eilutės. Kitai žodžiais tariant, Kristus tai Dievo žodis, pasakytas mums, gyvenantiems Naujojo Testamento istorijos laikotarpiu. Penkta. Dievas priimdavo nusidėjėlį šventykloje, Kunigų knygos 1 skyriaus 4 eilutė. Šiandien jis priima mus Kristuje. Apaštalas Paulius sako laiške Efeziečiams 1 skyriaus 6 eilutėje, kad jis padarė mus priimtinus mylimajame. Šešta. Dievas atleisdavo nusidėjėliams šventykloje. Mes gauname nuodėmių atleidimą Kristuje. Taigi, šventikla tai Evangelijos modelis. Atkreipkime dėmesį, kaip Dievas atskleidė savo išgelbėjimo planą žydams. Išėjimo knygos 25 skyriaus 1-2 eilutėse skaitome. Viešpats kalbėjo Mozei, sakyk Izraelio vaikams, kad jie atneštų mano auką. Priimkite auką iš kiekvieno, kuris duoda laisvą valią. Aukos buvo renkomas, kad pastatyti šventyklą, pagal šeimo knygos 25 skyriaus 8 eilutė. Žmonės tai turėjo daryti pagal savo širdies paliepimą. Aukos buvo laisvanoriškos. Dievas pasakė Mozei, kad žemiška šventykla turi būti pastatyta tiksliai pagal dangiškosios modelį. Viskas šventykloje skleidžia Dievo šlovę. Viskas turi reikšmę ir prasmę. Todėl mes atidžiai nagrinėsime klausimą apie šventyklą, kad nepraleisti ne vienos detalės, kadangi kiekviena iš jų atskleidžia Evangeliją. Studijuosime tiesas apie šventyklą, kad suprasti, ką jos kalba apie išgelbėjimo planą. Pradėsime nuo šventyklos kiemo. Jo dydis, nustatytas Dievo, buvo 100 uolekčių ilgio ir 50 uolekčių pločio. Uoliktis tai ilgis nuo alkūnės iki pirštų galiukų. Netgi šiandien artimuosiuose rytuose pardavėjai prekyvietėse matuoja audinį uoliktimis.
Mokslininkai nustatė, kad uolektis lygi apie 1,5 pėdos, pėda lygi apie 30,5 cm. 100 uolekčių – tai 150 pėdų. Ezechielio knygos 43 skyriaus 13 eilutėje Dievas sako, kad uolektis šventyklai truputį skiriasi nuo įprastos uolekties. Žydų tyrinėtojai skaito, kad jis lygus 1,8 pėdos. Tokiu būdu kiemo dydis buvo 180 ant 90 pėdų, apie 55 metrai ant 27,5 metrų. Aplink padintis kiemą buvo 2,5 metrų aukščio lininės uždangos. Ką pasakytų žmonės iš mūsų bendruomenių, jeigu pastatytume 3 metrų sienas aplink savo bažnyčią? Kada būdami Nairobyje ėjome į bažnyčią, praėjome Rusijos ambasadą. Kaip ir ambasada Addis Abebe, ji buvo apsupta 3 metrų siena iš akmens ir metalo, suspigliuota viela viršuje. Kas kart praeinant prie šią ambasadą, mano žmona sakydavo, įdomu, kas ten už tos tvoros. Kodėl Dievui pasirodė būtina aptverti šventyklą aukštą uždangą, kad niekas nematytų, kas vyksta viduje? Apie tai sužinosime sekančiose 2 skyriuose, kada aiškinsime tiesą Kristuje. Faktiškai padangtės kiemas susidėjo iš 2 kvadratų. Iš dešinės pusės, rytinėje dalyje, buvo varinis aukuras ir praustuvas, kuriame kunigai plovėsi rankas. Tik iš šios pusės buvo įėjimas į šventyklos kiemą. Vakarinė pusė taip pat buvo 5 ant 50 uolekčių dydžių. 50 ant 50 uolekčių dydžių. Svarbu, kad suprastume, kaip buvo išsidėšiusi šventykla. Pačiame rytinės pusės centre buvo varinis aukuras, o vakarinės centre sandoros skrina. Aukuras ir skrina mums atskleidžia, kad nukryžiuotas Kristus – mūsų viltis, o taip pat atperkantim auką už mūsų nuodėmes. Jis mūsų užtarėjas. 2 pagrindiniai tarnavimo šventykloje momentai – tai Kristus nukryžiuotas ir Kristus mūsų užtarėjas – tarpininkas. Į rytinę kiemo dalį galėjo eiti paprasti žmonės, jį vadino su susirinkimu. Į vakarinę dalį eidavo tik kunigai. Kaip žydai sužinodavo, kur baigėsi rytinė ir prasidėjo vakarinė kiemo dalis? Šventų švenčiausios dydis buvo 10 ant 10 uolekčių, o šventosios 20 ant 10. Kadangi sandoros skrinė buvo šventų švenčiausios centre, nuo vakarinės pusės centro iki vidinės uždangos buvo 5 uolektis. Ir nuo vidinės uždangos iki išorinės 20. Taigi, nuo vakarinės dalies centro iki pirmos arba išorinės uždangos buvo 25 uolektis. Išorinė uždanga simbolizuoja įėjimą į dangų. Rytinės pusės vartai reiškia įėjimą į padėtį Kristuje. Taigi, dabar nebėra pasmerkimo tiems, kurie yra Kristuje Jėzuje. Romiečiams 8 skyriaus 1 eilutė. Prisiminkime, kad pakrikštytieji naujajame testamente visada yra Kristuje. Romiečiams 6 skyriaus 4 eilutė. Kitai žodžiai tariant, kuo mes nesame Kristuje, išgelbėjimas netampa mūsų subjektyvia patirtimi. Kad išsiaiškinti, ką reiškia frazė Kristuje, siūlau jums perskaityti Pauliaus laiškus. Jeigu jums pasirodys, kad tam reikės skirti daug laiko, perskaitykite bent vieną laišką Efeziečiams. Kas kart, kada sutiksite terminą Kristuje, jame, mylimajame, arba kartu su juo, pabraukite jį, o po to suskaičiuokite, kiek kartų sutikote šį terminą. Tai atneš didžiulį palaiminimą jūsų dvasiniam gyvenimui ir augimui. Dauguma teologų, studijavusi Naująjį Testamentą, prasidėjus reformacijai manė, kad pagrindinė apaštalo Pauliaus teologijos tema yra išteisinimas per tikėjimą. Šiuolaikiniai tyrinėtojai priejo išvadas, kad jo pagrindinė tema yra tiesa Kristuje. Tik supratę šį klausimą, galime priimti Pauliaus koncepciją apie išteisinimą per tikėjimą. Šio klausimo nagrinėjimui paskirsime 2 skyrius. Tema Kristuje nelengva suprasti vakarietiškam protui. Te padeda tame mums Dievas, kadangi šio klausimo suvokimas pakeis gyvenimą.
Po to, kai pabrauksite paminėtus teiginius, atkreipkite dėmesį su jais susijusius veiksmažodžius. Atrasite tiesos lobius. Dievas gelbėjo žmonės šventyklos kieme. Kiemas yra padėties Kristuje atvaizdas. Rytinė šventyklos kiemo pusė simbolizuoja žemiškąjį Kristaus tarnavimą, vakarinė pusė – dangiškąjį. Jeigu sujungsime šias dvi dalis, gausime žmonijos išgelbėjimo planą. Ar žinote, kad Izraelitų kelionių metu, o taip pat, kada jie sustodavo, atstumas iki skrinios turėjo būti ne mažesnis nei 2000 uolekčių, apie 1100 metrų. Ne vienos palapinės nebuvo galima pastatyti arčiau šio atstumo. 1981 metais aš turėjau eilę susitikimų su pastoriais iš Egipto. Atsidėkodami jie paėmė mane į kelionę prie Sinajaus kalno. Mašina per 8 valandas kelionės dykumą mes pasiekėme paskirties vietą. Mokslininkų nuomonė yra dvi vietos, kur buvo apsistoję izraeliečiai, kada Dievas jiems davė nurodymus, kaip pastatyti šventyklą. Aš linkęs palaikyti daktaro Horno nuomonę šiuo klausimu, kadangi antrosios vietos, kur dabartiniu metu stovi Šventosios Ekaterinos vienuolynas, negalima laikyti lygumą. Pirmoje vietoje buvo užtektinai ploto, kad sutalpinti šventyklą ir stovyklą. Artimiausia palapinė turėjo būti ne mažesnių nei 2000 uolekčių atstumu, todėl, kada žmogus ėjo į šventyklą, kad paukotų auką už nuodėmę, visi galėjo jį matyti. Tikriausiai tai davė akstiną apkalboms. Įdomu būtų žinoti, ką tokio jis padarė, jeigu eina aukoti auką. Bet vos tik žmogus eidavo iš šventyklos kiemą, niekas negalėjo jo matyti. Jis būdavo uždengtas Kristaus teistumu ir tame gera žinia. Rytinė šventyklos kiemo pusė simbolizuoja žemiškąjį Kristaus tarnavimą ir nurodo į jo gyvenimą ir mirtį. Šventykla atsako į klausimą, dėl ko Kristus atėjo į žemę. Laiške žydams 9 skyriaus 12 eilutėje pasakyta, kad Kristus įvykdė mūsų amžiną atpirkimą. Turime tiksliai ir atidžiai naudoti Biblijos terminus. Kristus įvykdė rusiškame vertime, įgyjo mums amžiną atpirkimą. Laiško romiečiams 10 skyriuje Paulius prieš pastato išgelbėjimą Kristuje išgelbėjimui darbais. Nes įstatymo pabaiga Kristus išteisinimui kiekvieno, kuris tiki. Romiečiams 10 skyriaus 4 eilutė. Eilutė nereiškia, kad Kristus panaikino įstatymą, kadangi Kristus yra įstatymo įvykdymas kiekvieno tikinčiojo teisumui. Laiške romiečiams 10 skyriaus 5 eilutėje randame įstatymiškumo arba išgelbimo darbais apibūdinimą. Jeigu norite pasiekti teisumą per įstatymo įvykdymą, įstatymas iš jūsų pareikalaus dviejų dalykų. Visų pirma, visiško paklusnumo. Bet kadangi mes jau nusidėjėliai, šis paklusnumas negalės padaryti mūsų teisėjais. Paklusnumas negali nubraukti įstatymo pažeidimo. Ir antra, įstatymas reikalauja teisingumo. Todėl Dievas turi pasakyti, faktas, kad jūs tobulai įvykdėte įstatymą, negali atleisti jūsų nuodėmių. Atpildas už nuodėmę – mirtis. Jėzus išpildė abu įstatymo reikalavimus. Jo atperkantis tarnavimas prasidėjo ne nuo to momento, kada jis buvo pakrikštytas arba kai jis numirė ant kryžiaus, o nuo jo įsikūnymo. Per visą gyvenimą Kristus tobulai įvykdė įstatymą, todėl jis galėjo pasakyti, ateina šio pasaulio kunigaikštis ir manyje jis neturi nieko. Jono Evangelijos 14 skyriaus 30 eilutė. Bet netgi įstatymo įvykdymas negalėjo padaryti Kristaus mūsų teisumu. Jis turėjo numirti, kad paklustų teisingam teismui. Jis numirė ant kryžiaus dėl mūsų išgelbimo. Todėl Kristus įstatymo pabaiga kiekvieno tikinčiojo teisumui. Prisiminkime, kad Kristus numirė ne tik už mūsų praeities nuodėmes. Jis numirė už visas nuodėmes. Mums nepavyks rasti Senajame arba Naujajame testamente teksto sakančio, kad Kristus numirė tik už tas nuodėmes, kurias jūs padarėte praeityje. Prašau, nesinaudokite laiško romiečiams 3 skyriaus 25 eilute. Nenoriu, kad sumištumėte. Jeigu pateiksite kaip įrodymą šią eilutę, tai padarysite, neatsižvelgę į kontekstą. Kristuje mes turime visų nuodėmių atleidimą. Vėliau šį klausimą peržiūrėsime išsamiau. Iki šiol kalbėjome apie žemišką Kristaus tarnavimą. Kristus įžengė į dangų su teisumu,
kuri suteikia teisę būti išgelbėtų kiekvienam, kas priims šią dovaną. Laiške romiečiams 5 skyriaus 18 eilutėje skaitome. Todėl kaip vieno žmogaus Adomo nusikaltimas visiems žmonėms užtraukė teismą ir pasmerkimą, taip vieno žmogaus teisumas visiems pelnė išteisinimą, kad gyventų. Tai yra geroji Evangelijos žinia, kurią Kristus patikėjo bažnyčiai, kad ši paskelbtų ją pasauliui. Jo paklusnumo dėka teisumas dovanota žmonėms, kad jie būtų išteisinti. Ir ne tik išteisinimui, bet ir išteisinimui, kad gyventų. Tai, ką turime Adome, mums priklauso pagal prigimtį, nes mes Adomo vaikai. Tai, ką turime Kristuje, yra dovana, kurią galime džiaugtis, tik ją priėmę. Laiške romiečiams 5 skyriaus 17 eilutėje aiškiai apie tai sakoma. Jei dėl vieno žmogaus nusikaltimo mirtis į visi viešpatavo per tą vieną, tai nepalyginti labiau tie, kurie su perteklium gauna malonės bei teisumo dovaną, viešpataus gyvenime per vieną Jėzų Kristų. Dangiškasis Kristaus tarnavimas taip pat susideda iš dviejų fazių – kasdieninės ir metinės. Pabaigęs žemišką tarnavimą, Kristus įžengė dangų, ne į Jeruzalės šventyklą, o į dangų, kad užtartų mus. Kai kurie moko, kad atpirkimo diena pasibaigė ant kryžiaus. Mes tyrinėsime šį klausimą, kadangi visiškai akivaizdu, kad dangiškasis Kristaus tarnavimas prasidėjo 30-aisiais mūsų eros metais ir jis nesibaigs iki tol, kol Dievas nesukurs naują žemę ir blogis nebus sunaikintas. Mes turime išmokti pastebėti skirtumus tarp vaizdo ir provaizdžio. Laikė žydams sakoma, kad mokymas apie šventyklą – tai palyginimas. O palyginimo detalės dažnai negalime suprasti tiesiogiai arba vertinti, neatsižvelgiant į kontekstą. Priešingų atveju neišvengsime sunkumų. Laiške žydams dažnai kartojasi ši mintis ir mes prie šito dar grįšime. Pateiksiu du pavyzdžius. Žemiškoje šventykloje buvo aukos, kurios buvo atnašaujamos ryte ir vakare. Buvo 5 kitos aukų rūšis, o taip pat buvo aukos atnašaujamas metų pabaigoje. Bet jos visos nurodė į vieną auką. Ar kalbėtume apie rytinę ar vakarinę auką, jos nurodė į Kristaus mirtį. Antras pavyzdys. Žemiškoje šventykloje Dievas buvo šventų švenčiausiai. Tai, kas darė šventų švenčiausia šventa vieta, buvo ne pats pastatas, o Dievo buvimas. Kunigas tarpininkavo už tautą šventojoje, bet egzistavo problema. Šis kunigas pats buvo nusidėlis. Dėl jo netobulumo tarp jo ir Dievo buvo uždanga. Žydams 7 skyriaus 28 eilutėje sakoma. Įstatymas skiria vyriausiais kunigais žmonės su silpnybėmis, o priesaigo žodis, duotas po įstatymo, paskiria amžiams ištobulintą sūnų. Kunigai, tarnaujantys žemiškoje šventykloje, buvo nuodėmingi žmonės. Jie turėjo trūkumų ir silpnybių, todėl visada buvo pertvara tarp kunigo ir Dievo. Atpirkimo diena, kada vyriausiasis kunigas įeidavo į šventų švenčiausią, jis atnašaudavo ypatingą auką už savo nuodėmes. Kristus neturėjo atnašauti aukos už savo nuodėmes. Jis numirė už mūsų nuodėmes, kadangi pats nenusidėjo. Taigi kunigas turėjo atnašauti auką už save ir savo šeimą, prieš eidamas į šventų švenčiausią. Jie netgi aprištavo virve, kad ištrauktų šventų švenčiausios, jeigu jis numirtų. Realybėje juk nėra pertvaros tarp Kristaus, mūsų vyriausiojo kunigo ir Dievo. Todėl mes drąsiai galime ateiti tiesiogiai pas Dievą Kristuje. Jūs manote, kad aš skelbiu melagingą mokymą? Pateiksiu keletą citatų iš Elenos Vait darbų. Mes grindžiame mokymą apie šventyklą Bibliją, bet aš pateiksiu šias citatas tiems, kas nori matyti mano minčių patvirtinimą Elenos Vait darbuose. Pirmoji citata paimta iš knygos Kristus pasaulio viltis, 549 puslapis. Didžioji auka buvo paukota. Kelias iš šventų švenčiausia atvertas. Naujas kelias tiesiogiai pas Dievą paruoštas visiems. Malonės sostas, kuriame ilsėjosi Dievo šlovė, prieinamas visiems, kas priima Kristų kaip permaldavimą už nuodėmę. Sekanti citata iš knygos Vaizdinės Kristaus pamokos, 386 puslapis.
Kristus atėjo sugriauti skiriančią sieną ir atverti įėjimą į kiekvieną šventyklos skyrių, kad kiekvienas žmogus turėtų laisvą prieimą prie Dievo. Ir paskutinė citata iš SDA Biblijos komentaro 1109 puslapis. Naujas ir gyvas kelias, nepertvertas jokia uždanga, siūlomas visiems. Kada Kristus numirė ant kryžiaus, uždanga šventykloje perplyšo pusiau, nuo viršaus iki apačios. Dievas tai padarė, kad parodytų mums, kad nebėra pertvaros tarp švento Dievo ir nuodėmingo žmogaus, kuris ateina pas jį Kristuje. Taigi, broliai, galėdami drąsiai eiti švenčiausiai dėl Jėzaus kraujo naujų ir gyvų kelių. Žydams 10 skyriaus 19-20 eilutės. Paprasti izraelitai neturėjo teisės įeiti vakarinę šventyklos kiemo dalį, kunigamgi buvo uždrausta įeiti šventų švenčiausią, į tą vietą, kurioje buvo Dievas. Tarp jų ir Dievo visada buvo uždanga, kuri kelia į šventyklą jis atvėrė mums per uždangą, tai yra savąjį kūną, ir turėdami didį kunigą Dievo namams, artinkime su tyra širdimi ir giliu užtikrintų tikėjimu, apšlakstimu apvalė širdis nuo nešvarios sąžinės ir nuplovė kūną švariu vandeniu. Žydams 10 skyriaus nuo 20 iki 22 eilutės. Tai gera žinia. Kaip jau kalbėjome, išorinė uždanga simbolizavo kelią dangų. Vidinė uždanga reiškia įėjimą prie Dievo. Ir aš dėkoju Dievui per Jėzų Kristų štai, kad mums atvertas kelias ne tik į dangų, bet ir už tai, kad turime prieimą prie Dievo. Tame krikščionių pranašumas. Ar tai reiškia, kad atpirkimo diena baigėsi ant kryžiaus? Ne, atpirkimo diena turėjo būti nužudyti du ožiai. Tai tiesa, kad ožys viešpačiui, kuris buvo paukotas, simbolizavo kryžių, bet pranašystė apie atpirkimo ožio mirtį neišsipildė 31-aisiais mūsų eros metais. Tai vyks ateityje. Šis momentas labai svarbus, nes prie jo prieisime, kada detaliai kalbėsime apie atpirkimo dieną. Kelias į dangų ir Dievo artumą atvertas kiekvienam, kas priima Jėzų Kristų kaip savo gelbėtoją. Tarnavimą dangaus šventykloje galima padalinti į dvi dalis. Pirma, tai Kristaus tarpininkavimas. Jis nuolat užtaria mus. Pažvelkime į laišką žydams 7 skyrių. Žodžiai visam laikui iš 3 eilutės, visada iš 25 ir amžiams iš 28 yra sinonimai hebraiško žodžio tamid, kas reiškia kasdien. Grįžkime prie 3 eilutės. Be tėvo, be motinos, be kilmės sąrašo. Kristus buvo kunigas Melchisedeko būdu. Neturintis nei dienų pradžios, nei gyvenimo pabaigos, panašus į Dievo sūnų, jis lieka kunigas visam laikui. Senajame testamente šis žodis verčiamas kaip kasdien. Kadangi esame nusidėję, mums reikalingas užtarėjas. Noriu jums priminti eilutę iš laiško romiečiams, kuris padės mums suprasti, kodėl mums reikalingas kunigas, kuris atsisėdo Dievo dešinėje. Kas pasmerks? Kristus mirė, bet buvo prikeltas ir yra Dievo dešinėje ir užtaria mus. Romiečiams 8 skyriaus 34 eilutė. Perskaitykime pirmą eilutę iš laiško žydams 8 skyriaus. Bet iš to, ką sakome, svarbiausia yra štai kas. Mes turime tokį vyriausiai kunigą, kuris danguje atsisėdo didybės sosto dešinėje ir tarnauja šventykloje bei tikroje palapinėje, kurią pastatė ne žmogus, o viešpats. Mes turime advokatą, Kristų, kuris yra Dievo dešinėje ir užtariamės mus. Tame mūsų viltis. Ateis laikas, kada Dievas sunaikins nuodėmę. Tai turi įvykti atpirkimo dieną. Nuodėmė turi būti sunaikinta. Šiandien mes užrakiname savo namų duris, kad apsisaugoti nuo plėšikų. Mums šito nereikės naujoje Jeruzalėje, kadangi nuodėmė bus sunaikinta. Ten nebus vagių ir žmogžudžių. Te palaimina mus Dievas, kad mes drąsiai ateitume pas jį per Jėzų Kristų. Dievas turi planą mums, išgelbėjimo planą. Biblija sako, kad tie, kas patikės Kristumi, nenusivils. Žvelkime Jėzų Kristų, kuris išėgė į dangų pirmą mūsų,
kad užtartų mus ir kuris kartas sugrįš, kad paimtų mūsų dangų. Jėzus pasakė savo mokiniams: mano tėvo namuose daug buveinių. Originalė šeilutė skamba kiek kitaip. Jeigu Jonas gyventų šiandien, jis tikriausiai pasakytų taip: mano tėvo namuose yra vietos visiems. Užeiname į viešbutį ir matome skelbimą: vietų nėra. Tai reiškia, kad nėra laisvų numerių. Mes pavėlavome, bet Dievo namuose yra vietos visiems. Kristus mūsų atpirkėjas, permaldavimas už visų žmonių nuodėmes, ir Dievas nori, kad visi žmonės būtų jo karalystėje. Jis paruošė vietą kiekvienam, bet negali nieko priversti jėga ten įeiti. Jis atidėjo savo ateimą, kadangi nenori, kad kas nors iš žmonių pražūtų. Mes turime pasakoti pasauliui šią gerą žinę. Dievas įpareigoja mus skelbti sutaikinimo žinę. Te padeda jis mums papasakoti pasaulį apie tai, kad mes turime gelbėtoją, kuris parūpino žmonėjai visišką ir galutinį išgelbėjimą. Šis išgelbėjimas – dovana, kad išsigelbėti reikia su dėkingumu ją priimti. Te palaimina mus Dievas, kad suprastina mokymą apie šventyklą, kad taptume šviesa, kur bebūtume.